Sveiki. Paskaitysiu apie pamąstymus, kurie per naktį nedingo. Prieš užmigdama pagalvojau, kad nežinau, kas yra slemas ir ką tinka skaityti atsistojus ant scenos. Kaip pirmieji koncertai chore savo gyvenime teleportuojantis atgal į savijautą nepatyrimo, nulinio žinojimo, kad mikrofonas keičia balsą, o kitos ausys keičia prasmės supratimą. Nežinau, kokios temos jam tinka. Apie brokolius ir kopūstus, politiką ir aktualijas, gatvės migdolus ir mėlynasis pagirių sagas galvos megztinėse, apie dviračius ir špagatus, dviračių špagatus ir špagatiškus dviračius, apie visus kulinarinius stebuklus ir kulinarinės ar apgaulės, pokalbius tarp slyvos ir kriaušės, kad viena kitą taip puikiai supranta. Nežinau, kaip reiktų skaityti slemišką tekstą, kaip įveikti žiūrovus, nes susidūrimas su jais yra kova ir jei išėjai į mūšio lauką, apsimesdamas, kad atėjai tik šiaip savo paskaityti. Gali būti išspjautas į teritoriją, kur kalbasi tik Bulius ir Teodoras. Jokio nei bū, nei be, nei ų. Ir slemeris nulipa nukraujavęs iš savo apžvalginio žodžių bokštelio. Slemeris man skamba kaip reperis. Ar kažkas panašaus šioje gatvės poezijai, šioje ritmo, garsų, raidžių fanaberijai, gerąja prasme. Tikras slemeris galėtų būti visai toks nieko futbolistas, pagalvojau pabudusi. Nes futbolas į vienus vartus nežaidžiamas, o galbūt todėl, kad sapnavau vien įvarčius. Pilna aikštelė kamuolių ir ne vieno vartininko. Ačiū. Tiesiai linija, kvadratas. Vienatvės langas rodo tą patį, nepylu į kiną. Perim kanalą, prašau, perim kanalą. Kitame laido gale mūsų laukia šachmatų figūros. Jos klausia, kokie bus veiksmų rokiruotė? Ar priartės bokštas prie karalienės? Tu kasi kanalą giliau, sakai, leisk man kasti, leisk perkirsti delta bangas į tavo sapnų užakusi dugną. Tu man sakai, aš tikiu alfa omega, aš tikiu kulminaciją, tikėjimas žodžiai sakau, be mūsų nieko nėra, planeta vystančios teksto akacijos. Tačiau dama man vakar paskambino, kur dingo bokštas, klausia, koks bokštas? Su langais ar be jų, ar jame rodo kiną? Jo balkone balandžiai suka vaizdus, keičia ekrano stebėjimo kampą. Pypsi ragelis, tu kasi vis giliau, gerklėj liejasi prakaito upės. Gal, man kol kas šį vakarą geriausias slapyvas.